Sveiki visi prisijungę į Last Aurora pražaidimą. Šiandien žaisiu dviejų žaidėjų variantą ir trumpai netrukus papasakosiu, kaip paruošiau žaidimą. Taigi, kiekvienas žaidėjas gauna savo žaidėjo lentelę, toliau gauna konvojaus kortelių pradinių, veikėjų kortelių pradinių. Nors veikėjai, kaip matot, skiriasi, pas mėlyną vienai patrodo, pas žalia kitaip. Iš esmės, jų savybės yra visiškai identiškos ir vienodos, kaip ir konvojaus kortelės. Ir ši taisyklė galioja visiems keturiems žaidėjams. Toliau turime žaidėjų žymėjimo žetonus. Šis žetonas žymi mūsų populiarumą. Šie žetonai žymi atakas. Toliau mediniai žetonai žymi mūsų lokaciją ant žemėlapio. Ir krumpliaračio žetonai žymi mūsų eiliškumą veiksmų, kas po ko galės atlikti tam tikrus veiksmus. Ant žemėlapio atsitiktinė tvarka yra išdėliojami šie daiktų žetonai. Jeigu tai yra daiktas, jūs tiesiog, kad pabaigę įmą šitoje zonoje, gausite tą būtent daiktą. O jeigu sustosite radiacijos zonoje, gausite radiacijos žymėjimą, kuris susilpnins veikėjus. Tiesa, jeigu pasiemat šitą daiktą, jo ant žemėlapio nebelieka. Jeigu sustojat radiacijos zonoje, radiacija lieka ir kitiems žaidėjams. Ant žemėlapio, kaip matote, dar yra padėtas ir laivas. Tai yra laivas, į kurį mes bandysime suspėti su savo konvojais. Ir jis nuo mūsų šiek tiek kiekvieną ėjimą vis tols. Iš esmės, jisai ir žymės raundą, kuriame žaidėjai bus. Kiekvienam raundui pasibaigus, laivas pajudo į priekį. Ir mums vis taps jį sunkiau pasivyti. Štai šitoje vietoje yra mūsų tyrinėjimo zona. Tai bus žaidime viena iš fazių, kurioje mes imsime tas korteles ir stiprinsime savo komandą. Žaidimas visuomet prasideda su dviem surudijusių konteinerių kortelėmis. Štai čia S raidė yra startinė korta pažymėta. Likusios tyrinėjimo kortelės, štai čia yra jų kaladė. Irgi pagal numerius reikia jas surušiuoti. Iš pradžių yra tokios silpnesnės kortelės, antro lygio jau stipresnės ir trečio lygio pačios stipriausios. Ir atitinkamai pagal žaidėjų skaičių yra pridedamos dar tokios kortelės, kurios yra būtent pažymėtos tokių vat kampelių geltonų su pliusu. Tai kuo mažiau žaidėjų, tuo mažiau tų kortelių yra įdedama į kaladę. Toliau reikia užpildyti likusias tyrinėjimo zonos vietas atsitiktinomis kortelėmis nuo kortelių krūvelės viršaus. Dabar trumpai papasakosiu apie žaidimo tikslą. Tai vienas iš tikslų yra lenktynės šiame žaidime. Iš esmės, kuo jūs toliau atsiplėšite nuo paskutiniojo žaidėjo, tuo daugiau pergalės taškų jūs gausite. Jeigu atsiplėsite per 3 laukelius, gausite 3. Jeigu atsiplėsite per 6, gausite 6 taškus žaidimo gale. Kiti būdai uždirbti pergalės taškų, tai yra mūsų populiarumo takelis. Iš esmės, tai mes čia galime uždirbti populiarumo taškų arba juos prarasti. Įvairiais būdais, pagrindinis būdas uždirbti taškų, tai yra kovoti su plėšikais, kurie klajoja po ledynų žemės. Dar vienas būdas gauti pergalės taškų yra už nepanaudotus itemus, už nepanaudotus daiktus, kuriuos mes rasime tiek lokacijose, tiek ant žemėlapio. Ir toliau dar galime surasti tam tikrų veikėjų iš šio žaidimo pasaulio, kurie irgi žaidimo gale mums uždirbs pergalės taškų, arba rasti tam tikrų mašinos dalių, kuriuose irgi gali būti nurodyti pergalės taškai. Na ir paskutinis dalykas, iš kurio mes galime uždirbti pergalės taškų, priklauso nuo, ar mes pasieksime Auroros laivą ar nepasieksime. Jeigu mes laivą pasieksime, tada žaidėjai pelnys taškus už kiekvieną veikėją jo komandoje, kuris nėra užkrėstas radiacijos žetonu. Jeigu nei vienas žaidėjas nepasieks Auroros laivo, tai mes visi žaidėjai pelnys taškus už jų konvojaus dydį. Iš esmės, kiekviena mašina gali tempti po 3 priekabas, ant tų priekabų gali būti dar visokiausi mechanizmai, tai iš esmės gali būti 8 kortelės pas žaidėją maksimum. Kas skaitytųsi 8 pergalės taškai, tiesa, pažeistos kortelės konvojaus mechanizmai ir priekabos ar mašinos su pažeidimo ženklais nesiskaičiuoja. Na ir ką galime pradėti mūsų kelionę?
Tai žaidimo raundas susideda iš 5 fazių. Tyrinėjimas, polsis, judėjimas, atakos arba šaudimasis ir raundo pabaiga. Apie kiekvieną iš jų papasakosiu žaidimo eigoje, o dabar žaidimą pradės mėlynasis žaidėjas, nes čia parašyta, kad tyrinėjimo fazėje eiliškumas yra būtent iš kairės į dešinę. Tai mėlynasis žaidėjas pradeda. Tai ką žaidėjai darys? Iš esmės, žaidėjas per savo įmą turi pasirinkti vieną iš savo veikėjų, kuris yra aktyvioje zonoje ir jį išleis tam, kad paimtų vieną kortelę iš šitų 5 zonų. Kuo zona yra labiau į dešinę, tuo tas veiksmas yra brangesnis ir reikalauja stipresnio veikėjo. Tarkime, kad mėlynasis žaidėjas nusprendė pasiimti vieną iš priekabų, nes planuoja gabenti labai daug resursų. Tai jis panaudos pakankamai silpną veikėją, bet jam to užtenka. Tai jisai padeda šią veikėją į pavargusių veikėjų zoną kairėje pusėje ir pasiema kortelę. Ją iš karto deda prie savo konvojus, prisikabina dar vieną priekabą. Toliau kortelės yra pastumiamos į kairę ir atverčiama nauja brangesnė kortelė, o senosios šiek tiek atpinga. Tyrinėjimo zonoje gali atsiversti įvairių tipų kortelių. Tai gali būti konvojaus mechanizmai, mašinos priekabos, gali būti banditai, kurie mus vėliau užpuls. Šioje fazėje mes su jais nekontaktuojame iš esmės, su jais nieko nedarome, jie tik užima šitą zoną, tai mums irgi kaip nėra labai gerai. Ir kaip dabar atsivertė dar lokacijos. Štai šituo ženklu pažymėtas lokacija, tai tiesiog mes galime ją ateiti ir gauti resursų. Šiame žaidime yra 3 rūšių resursai, tai yra maistas, degalai ir amunicija. Amunicija pilkas kubas. Baltas kubas yra daiktų kortelės, apie kurias jau trumpai buvau užsiminęs. Maksimum savo zoną galime jas laikyti 3. Žaidimo eigoje jas galime panaudoti, o žaidimo pabaigoje jos vertos pergalės taškų. Dar gali atsiversti įvykių kortelės ir veikėjų kortelės. Toliau yra žaliojo žaidėjo ėjimas ir jis pakartos lygiai tą patį veiksmą. Panaudos savo veikėją, prikabins priekabą, kortelės slenkas į šoną, atsiverčia nauja ir dar vieni užpuolikai. Toliau, jeigu pastebėjote, tyrinėjimo zonui yra dar papildomų simbolių. Iš esmės, imant kurią nors vieną iš tų kortelių, jūs galite, jeigu norite, atlikti bonus veiksmą. Ir jį galite, jeigu atliekate, galite pasirinkti, ar jį atliksite iš pradžių, prieš paimant kortelę, ar vėliau jau ją paėmus. Ir iš esmės, veiksmai yra pakankamai nesudėtingi. Šitas simbolis reiškia suremontuoti konvojų, šitas nuimti radiaciją nuo veikėjo. Čia 2 radiacijas nuimsime nuo veikėjo, čia suremontuosim 2 žalos konvojui, čia gausime žalą konvojui, bet gausime ir maisto, čia gausime žalą, gausime ir amunicijos. O trečioje zonoje jūs gausite radiacijos su tam veikėjui, su kuriuo atlikote veiksmą ir galėsite, jeigu norėsite, pasiimti degalų. Taigi, toliau mėlynasis žaidėjas nusprendė eiti į lokacija Contaminated Storehouse. Šiaip yra 3 stiprumo ir eina į 2 stiprumo zoną, tai laisvai tą veiksmą gali atlikti, bet atkreipkite dėmesį, kad kiekvieno žaidėjo lyderis turi tokią savybę. Reiškia, kai mes jį panaudojam, jisai keliauja ne į šitų pavargusių lokaciją veikėjų, bet į besilsinčių veikėjų lokaciją. Tai jisai mums kitą raundą iš karto grįž. Tai aš jį perkeliu į šitą zoną ir atlieku šitą veiksmą. Tai iš esmės, čia jau reikia man apsispręsti, kurios daiktus pasimsiu. Ar iš kairės šitos 2, ar iš dešinės. Tai aš manau, man labiau prireiks daiktų iš kairės. Čia yra maistas ir degalai. Aš juos pasidedu, į kurį noriu, reiškiasi,
į kurią noriu priekabą. Vėliau jos galėsiu panaudoti. Tiesa, tas veikėjas ten nuėjęs gauna radiacijos žetoną. Radiacijos žetonai susilpnina. Sekantį kartą jam einant jis jau bus nebe 3 stiprybės, o 2. Jeigu šitas veikėjas gautų 3 radiacijos žetonus, jisai numirtų. Kitiem veikėjam jų reikėtų mažiau, pavyzdžiui, šitam veikėjui reikėtų 1 radiacijos žetoną, kad jisai numirtų. Tai va, jisai gavo radiacijos, pasiėmė daiktus iš sandėlio, toliau jisai gali dabar nuspręsti, ar imti šitą veiksmą ar ne. Čia yra 2 veiksmai iš esmės, arba gauti kulkų ir žalos, arba gauti maisto ir žalos. Kadangi maisto mes turim, pasiimkime amunicijos ir pasidėkime į vieną iš savo priekabų. Ir gaukime dar vieną žalos, kurią irgi galime dėti kur norime, čia jau mūsų apsisprendimo reikalas. Jeigu dėsime ant kulkosvaidžio, tai tas kulkosvaidis nebeveiks. Kad jis šaudytų per polimo fazę, mums reikės išleisti amunicijos, tai čia mes nedėsim ir galime padėti čia žalą. Ką pamiršau paminėti, tai kad kiekvienas mūsų veikėjas turi savo myplą, figūrėlę, kuri irgi užima vietą konvojoje. Tai kiekvienas žaidėjas pradeda su dviem figūrėlėm. Su dviem figūrėlėm. Ir jos jau užima vietą mūsų konvojoje. Ir jos atspindi realiai mūsų vatų veikėjų kortelės. Jeigu mes turėsim, tarkim, čia 5 veikėjus, tai ir 5 figūrėlės turėsim sudėti kažkur atrasti jiems vietos. Žalias veikėjas vėl nusikopijuos veiksmą, nes geresnių veiksmų pakolkas nematau. Jisai irgi eis į tą patį radioaktyvų sandėlį, gaus radiacijos ir pasims žalą savo konvojui, bet gaus amunicijos. Ir pasims likusius degalus. Kadangi dabar jų lokacija ištuštėjo, tai tik dabar šita kortelė yra dedama į išmestų kortelių krūvelę panaudotų ir atsiverčia nauja kortelė, tai yra nauja lokacija. Vėlgi užpildome šią lokaciją nurodytais resursais, 2 maisto, degalai, kulkos. Taigi tyrinėjimo fazė baigėsi, nes žaidėjai nebeturi veikėjų, su kuriais gali tyrinėti aplinką. Kas nutinka toliau? Keliavom į poilsio fazę. Ir poilsio fazė prasideda visų pirma nuo jūsų apsisprendimo, ar jūs maitinsite savo pavargusius veikėjus. Jeigu turite maisto, jūs galite juos pamaitinti ir jie eis į poilsio zoną. Tai tarkim, mėlynasis žaidėjas turi maisto, jisai išleidžia maistą. Ir štai šita pilotė pereina į poilsio zoną. Kodėl tai yra gerai? O todėl, kad po pamaitinimo žaidėjai iš poilsio zonos keliauja į aktyvęją zoną, o iš pavargusio zonos į poilsio zoną. Reiškia, šito žaidėjo jūs jau negausite dar ateinantį raundą. O žaidėjai, kurie yra visi poilsio zonai, sugrįžta jums ir jūs jau turėsite daugiau veiksmų ir netgi jų savybės gausite įvairias. Maisto resursai dar gali būti naudojami, kad padidinti veikėjo stiprybę. Tai pavyzdžiui, jeigu šita mergina yra vieneto stiprybės, galite uždėti ant jos maistą ir jinai taps jau kaip ir 2. Reiškia, galės atlikti stipresnius veiksmus tyrinėjimo fazei, bet tas maistas po to yra iš karto išmetamas. Toliau trečioji fazė yra judėjimo fazė ir mes judėsime čia žemėlapiu. Tai vėlgi, dabar eiliškumas. Dabar jau eiliškumas pasikeičia. Žaidėjas, esantis dešiniausiai, pirmas pradeda kelionę. Nes rodiklė eina vat iš dešinės į kairę. Tai žalesis žaidėjas, jisai pradės pirmasis kelionę. Taip, tai kaip vyksta kelionė. Iš esmės, kad mes pradėtumėm kelionę, bent jau kažkiek pajudėtumėm, mums reikia išleisti bent vieną degalų. Tai mes išleidžiam vieną degalų, kadangi turėjom, tai ir išleidom. Ir toliau mūsų atstumas yra būtent parašytas, priklauso ir nuo mašinos, ir nuo mūsų veikėjų, ir nuo dar visokiausių įvairiausių savybių. Tai va, tai pavyzdžiui, mūsų mašina važiuoja 2 greičių, reiškia, jinai su vienu degalu gali nuvažiuoti pasiekti 2 lokacijas, tai žalias yra
juda per dvi lokacijas, tai yra vienas ir du. Dabar kitas niuansas, jeigu žaidėjas nori, jis gali išleisti dar papildomą degalą už kiekvieną pajudėjimą į priekį po pagrindinės kelionės. Tai kadangi čia yra jau nebetoli daiktas, kurį mes pirmasis atėjęs realiai jį gaus, jisai žalėsis žaidėjas pasiryžta išleisti dar vieną degalą, kad pajudėtų tą vieną laukelį ir jisai gauna štai šitą daiktą, kuris yra kortelė. Čia yra slaptas daiktas, kitiems žaidėjams jo rodyti nereikia. Būtent daiktų kortelės, apie kurias jau kalbėjau. Ši kortelė būtent yra kapsulės, kurios neleidžia mums šalti. Tai rašo, kad tyrinėjimo fazėje jūs galite padidinti vieno žaidėjo stiprumą iki 3, sunaudojus šią kortelę. Bet jeigu jūs tą kortelę išsaugus tik išdimo galą, jinai bus verta pergalės taško. Štai čia yra mūsų zona, kurioje mes dedame šias korteles ir jų gali būti čia maksimum 3. Atversiu, kad neužmirštume. Toliau keliauja mėlynas žaidėjas ir jis, kad keliautų, turi išleisti vieną degalų ir jo mašina rodo, kad jis gali keliauti du laukelius, bet mes dar turime aktyvių būtent veikėjų zonoje bendrą pilotę, kuri mums leidžia pajudėti dar vieną papildomą judesį į papildomą lokaciją. Tai mes judam iš viso 3. 1, 2, 3. Jeigu žaidėjai užbaigė savo įmą toje pačioje zonoje, eiliškumas nesikeičia. Tai jeigu mėlynas būtų aplenkęs žaliai, būtų jie susikeitę vietomis. Ketvirtoji fazė yra kautynių fazė. Ir iš esmės jinai nutinka tik tuo met, jeigu tyrinėjimo zonoje yra plėšikų. Plėšikai žymimi štai šituo simboliu, vilko galva. Ir kas atsitinka su plėšikais, jie iš esmės atsiranda žemėlapio viršuje ir užpuola būtent tą zoną, kurioje yra pirmasis žaidėjas arba pirmaujantis žaidėjas. Tai yra 3 žemėlapio zonos – slėnis, pakrantė ir įlanka. Užpuolikai iš pradžių jie padaro mums pasalą. Ant kiekvienos kortelės yra parašyta, kokios yra užpuolikų pasalos. Taip, tai pavyzdžiui, šitas pasalos efektas yra, kiekvienas konvojus gauna po žalą viršutinėje dalyje konvojus. Kadangi vienas žaidėjas neturi viršutinės dalies konvojus, negauna niekas žalos. Labai patogu. Bet šitie motociklininkai vienam konvojui daro žalą apatinėme sektoriuje. Mes turime, tiksliau privalome pasidėti vieną žalos, bet kurioje zonoje apatinio sektoriaus. Toliau kiekvienam užpuolikui turime padėti po gyvybių kortelę. Gyvybių kortelė tai atrodo šitaip. Ir priklausomai nuo žaidėjų skaičiaus, jų gyvybės dydis priklauso iš esmės. Tai jeigu žaidžiame dviese, tai bus 2 gyvybės. Jeigu 3 jau bus 3 gyvybės, 4 bus 4, bet artėjant link auroros priešininkai stiprėja. Toliau ataka kaip ir judėjimas prasideda nuo žaliojo veikėjo, nes čia būtent nurodyta iš dešinės į kairę. Tai žalesis žaidėjas, jisai pirmasis atliks ataką. Kad ataką atlikti, jūs turite turėti nesugadintą ginklą, štai čia mes turime nesugadintą ginklą pirmojo lygio ir amunicijos. Tai kad panaudoti amuniciją, mes ją turime uždėti ant ginklo, išsitraukiam žalos kortelę ir čia parašyta, kas nutinka. Pirmojo ginklo efektas. Tai pulkime pirmą motociklininkus, nes jie mums žalos daro. Ir kas atsinka? Jie gauna vieną žalos. Mes uždėtam ant jų vieną žalos. Ir mūsų ginklas rodo, kad sugenda. Nes čia ginklai šiame žaidime nėra labai patvarus. Tai amuniciją sunaudojam, išmetam. Ginklas mūsų susprogo, reiškia žala ant ginklo atsiranda, jį jau reikės remontuoti. Ir kadangi mes puolėme ir padarėme žalos vienam iš plėšikų,
Padedame atakos žetoną ir mūsų reputacija kyla. Toliau, jeigu žalias žaidėjas turėtų dar vieną ginklą ir dar amunicijos, jisai galėtų dar kartą pulti ir galėtų pasidėti antrąjį žetoną ir pasikelti reputaciją. Bet to dalyko jis neturi. Iš esmės, tokiu atveju mėlynasis gali bandyti savo laimę. Tai kadangi žalesis jau padarė žalos motociklininkam, jis bandys juos pribaigti. Tai vėlgi padeda amuniciją ant ginklo savo, išsitraukia kortelę ir voilà, jam pavyko padaryti dar vieną žalos. Tai iš esmės mes pribaigėme nusikaltėlį, išleidžiame amuniciją. Ir pasidedame dar vieną atakos žetoną, pakeliame reputaciją. Ir dabar bus nuosprendis dėl to, kam atiteks grobis, plėšiko grobis. Ir vėlgi yra verčiama ta pati kortelė, kuri čia apačioje nurodo, kad A zonoje esančiam žaidėjui atitenka grobis. Tai A zonoje yra žalesis veikėjas, šitie žymekliai atakų sugrįžta žaidėjam, plėšikai yra sunaikinami iš esmės ir grobis yra štai po šią kortelę. Tada šią kortelę gauna žalesis žaidėjas ir jis gali pasidėti ją kur nori, ant viršaus. Tai yra Armored Bagage Rack. Tai yra papildomos zonos daiktams susidėti ir žaidimo gale pergalės taškas. Padėkime štai čia. Dabar, jeigu žaidėjam nepavyko sunaikinti visų plėšikų, reiškia, toje zonoje liko dar vat Hammeris, jis atlieka dar paskutinį puolimą. Taigi yra vėl atverčiama ta pati kortelė ir priešininko ataka yra pirmoji, todėl kad priešininkas yra būtent pažymėtas pirmuoju numeriu. Ir kiekvienas žaidėjas gauna po žalą viršutinėje dalyje konvojaus. Kai žalą duodame, reikia pažiūrėti į žalos kortelio viršutinę kortelę. Tenai būna nupiešta, kur žala eina. Tai kadangi mėlynas žaidėjas neturi viršutinės linijos, ją žalą gauna tik tai žalias žaidėjas ir gali pasidėti kur nori. Pradžiai jis pasidės ant pergalės taško, nes būtent zonose, kuriuose yra nupiešti paveiksliukai, daiktų negalima dėti, nebent tai nurodytas specifinis daiktas toje zonoje. Tai, va, tai šitos kortelės, jos grįžta į žaidimą kaip panaudotos. Ir žaidimas toliau tęsiasi, atakos fazė pasibaigė ir prasideda raundo pabaigos fazė, paskutinioji. Raundo pabaigos fazėje mes patikriname, ar niekas nepasiekė auroros, akivaizdu, kad ne. Toliau yra atnaujinama tyrinėjimo zonos kortelės, nes mes visgi keliavom ir naujas zonas. Kortelės yra paslenkamos, tai žodžiu, esmė tokia, kad jeigu zonoje yra daugiau negu 3 kortelės, perteklius yra išmetamas. Tiesiog jos pasislenka į kairę ir atsiverčia naujos kortelės. Štai galingesnis ginklas jau su 2 galios ir papildoma vieta veikėjui. Ir atsivertė kemperis, kuriame gali būti 2 veikėjai ir šitas ženklas reiškia, kad į šitą laukelį gali būti dedama tik žala, reiškia, jisai gali sugerti dar vieną žalos papildomai. Paskutinis dalykas, kas atsitinka raundo pabaigoje, tai yra pajudinamas auroros laivas ir tuo pačiu metu tai yra žymima, kad jau mes atėjome į antrą raundą. Taigi, antrą raundą pradeda mėlynasis žaidėjas, eiliškumas nepasikeitė ir jo veiksmas yra su savo lyderiu atlikti veiksmą štai antroje, trečioje zonoje. Kadangi jo lyderis yra 3-1, jam užtenka jėgų, nors ir užkrėstas radiacija,
daryti iki šitos supermarket parduotuvės ir jisai pasims maisto ir degalų. Štai šitaip ir susiremontuos, nusims du žalos, pasinaudos šituo bonus veiksmu. Ir štai atsiveria naujos zonos daiktams susidėti. Žaliasis žaidėjas darys lygiai tą patį, nes turi ir žalos, ir veikėja su dviejų stiprybės. Taigi jisai susiremontuos savo ginklą. Ir dar vieną zoną. Ir toliau jis pasims amunicijos ir maisto. Kadangi prekybos centro kortelį resursus mes jau visus nuėmėme, atsiranda nauja kortelė. Štai, pirmasis veikėjas. Vietinis gyventojas. Jo savybė yra tyrinėjant, jisai nepatiria radiacijos žalos. Kadangi mirinam veikėjui trūksta amunicijos, tiksliau jis jos neturi, jis nusprendžia su savo veikėja eiti į šitą zoną. Bet šitą zoną reikalauja dviejų. Jinai yra šiek tiek toliau nuo mūsų konvojus, tai bet veikėjas stiprumas yra tik vienas. Tai kaip ir minėjau, mes ant veikėjo galime uždėti vieną maisto, tada jinai nueina čia ir gauna šitą kortelę. Kadangi mūsų mašina gali tempti tik dvi priekabas, čia parašyta, tai mes jau trečios nebegalime kabinti, mes galime tik sukeisti, jeigu norim. Tai šitą atkabinam, išmetam, prisikabinam, šiek tiek geresnę. Tai perkeliam veikėjus į tą geresnę, nes šitoje būtent zonose šitose gali būti tik tai, kaip matote, veikėjai, niekas kitas, o čia gali būti dedama tik žala. Taip, ir toliau šitas veikėjas nusprendžia dar pasimti amunicijos, dėl ko jis ir atėjo, bet jisai gauna žalos, kurią gali pasidėti kur nori ir dedasi ant to naujojo būtent kemperio. Ir ką, maistas yra išmetamas, veikėjas yra nusiunčiamas į pavargusiųjų zoną, atverčiama nauja kortelė. Dar vienas veikėjas. Veikėjas yra šaulys. Puolimo fazėje iš karto galima su juo padaryti papildomą žalą, jeigu pavyksta padaryti žalą priešininkui. Kaip matote, žalias žaidėjas veikėjų nebeturi. Mėlynas taip pat. Tai tada pereikime į poilsio fazę. Tai mėlyno veikėjas atsigauna, bet jis neturi maisto pamaitinti savo pilotės, todėl jinai ilsėsis toliau. Na, o žalio veikėjo abudu veikėjai sugrįžta į jo aktyvęją zoną. Dar ką pamiršau paminėti, tai žaidėjai, kurie dalyvavo atakoje už puoliku. Iš esmės, tie, kurie negauna grobio, jie gauna tokį kaip paguodos prizą, tai daiktų kortelė. Iš esmės, jis mums leidžia vietoj degalų panaudoti štai šią medžiagą, bet atsiranda žala mūsų mašinai. Toliau vyksta judėjimo fazė, vėlgi pradedam nuo žaliojo žaidėjo ir žalesis žaidėjas taip jau nutiko, kad neturi degalų, reiškia, jisai judėti negalės. O štai mėlynasis veikėjas degalų turi, jis juos išleidžia ir juda du laukelius ir aplenkia žalėjį veikėją. Vienas, du. Ir pravažiuoja radiacinę zoną ir negauna radiacijos. Labai gerai. Judėjimo fazė baigėsi. Atnaujiname eiliškumą, nes mėlynasis įsiveržia į priekį. Ir sekanti fazė yra užpuolimo fazė. Šiuo metu pirmasis ataką gali atlikti mėlynasis. Amunicijos jis turi, tą ir daro, išleidžia amuniciją ir atverčia žalos kortelę. Ir dėja, bet jis žalos nepadaro.
Tokiu atveju negauna gerumo taškų ir negali pasidėti savo žymeklio atakos ant plėšiko. Sekantis veikėjas yra žalias ir jisai puola irgi. Jis turi amunicijos, vėlgi su pirmo lygio ginklu. Atverčiama nauja kortelė ir jis padaro vieną žalos. Nu, žaliam labiau pasisekė. Pažymi vieną žalos, pažymi, kad atliko ataką, uždeda vieną žalos ir pakyla jo reputacija. Nes jisai padarė žalos priešininkui, bet priešininko jis nepribaigė, todėl priešininkas smogė atgal. Vėlgi atakos kortelė atverčiama, pirmojo lygio veikėjas, vieną žalos, gauna apatinėme denyje. Deda kur nori. Raundo pabaigoje, kaip ir minėjau, pašalinamos dvi priekinės kortelės. Pasislenka, atverčiamos naujos dvi, nauji veikėjai. Tai pirmoji veikėja yra mechanikas. Mechanikė tiksliau, jeigu jinai poilsio fazėje bus aktyvi, jinai galės suremontuoti, nuimti du žalos nuo mūsų konvojaus. Ir prekeivis turi atskiras veikimo taisyklės. Iš esmės, jis atsiranda su degalų žetonu ant savo kortelės, mes galime su juo prekiauti. Iš esmės, turime vieną iš dviejų pasirinkimų. Pirmas dalykas, tai mes galime padėti savo prekę, kokią turime nereikalingą iš savo konvojaus jam atiduoti ir pasiimti pas jį turimą, tai yra būtent degalus šituo atveju, jo turimą prekę. Sekant, žaidėjas jau pasiimtų mūsų prekę, įdėtų savo prekę. Tai čia toks, kaip vyksta mainai beveik tarp žaidėjų šito prekeivio pagalba ir papildomai dar jis gauna vieną daikto kortelę. Arba jeigu nenorite mainytis, jūs galite išmesti vieną savo daikto kortelę, o pasiimti dvi. Tai vat jo yra toks veikimo dalykas. Jeigu jūs pas jį nueinate, jūs jo pasiimti negalite. Jis yra tiesiog būna šitoje zonoje tol, kol neiškrenta. Ir pajudiname laivą į trečiąjį raundą. Tiesa, pamiršau paminėti, kad plėšikas žalą daro visiems žaidėjams esantiems toje zonoje būtent, tai žalą gauna ne tik žalias veikėjas, bet ir mėlynas. Taigi naujas raundas vėl prasideda nuo tyrinėjimo fazės ir šį kartą jau pradeda žalias žaidėjas, nes kaip matote, jis yra pirmasis ir jo sprendimas bus toks. Jisai pamaitina savo pilotę tam, kad galėtų nueiti į tolimesnę vietą ir susirastų šitas šaudytoją. Naujas veikėjas eina į poilsio zoną, jis ateis kitoje fazėje pas mus. Na, o pilotė eina į pavargusiųjų zoną, maistas išmetamas. Toliau ji dar pasinaudoja pataisymo galimybe, nusiema du žalos nuo savo konvojaus. Kortelės slenkasi, atsiverčia nauja kortelė, nauja lokacija. Taigi, čia gausim daikto kortelę ir maistą arba galėsim pasiimti degalų ir amunicijos. Sugriautas kaimelis ir mes čia atėję tematiškai kaip ir atimame iš kitų žmonių dalykus, todėl prarandame, atėję į šią lokaciją, prarasime reputacijos. Beje, naujasis veikėjas, snaiperis, irgi atsiranda mūsų konvojuje. Jisai tenai ir gyvens su kitais veikėjais. Mėlynasis veikėjas nusprendė irgi susidraugauti su vietiniu gyventoju. Ir iš šios zonos jis jį pasiema. Jis eina į poilsio zoną. Ir kadangi mūsų veikėjas nusprendė eiti čia, jis gali pašalinti iki dviejų radiacijos, tai nuo jo nusiema radiacija, jis pasveiksta. Kortelės slenkasi, atsiranda nauja kortelė, nauja lokacija, atsiranda daiktai, maistas, degalai ir dvi amunicijos policijos nuovadoje.
Ir čia atėję veikėjai gaus žalos savo konvojui, nes policininkai visgi ginasi ir taip lengvai savo resursų netiduos. Ir tikrai nepamirškime, atsiranda dar vienas veikėjas pas mus konvojuje gyvenantis. Taip, ir Žalias jau nusprendė, jis pasimokino iš praėjusio savo klaidos, kad nepasiliko degalų savo konvojuje. Tai jisai nusprendžia eiti į štai šią zoną. Mes jį perkeliam prie poliso, į poliso zoną dėl jo savybės būtent lyderio. Ir jis nusprendžia pasiimti amunicijos ir degalų tam, kad galėtų tęsti savo kelionę ir pulti priešininkus. Tuo pačiu jis nusprendžia dar paimti vieną žalos ir gauti maisto. Štai taip. Dėl šito veiksmo. Kaip matote, žaidėjai veikėjų nebeturi. Ir atsitinka antroji fazė, poliso fazė. Žalesis žaidėjas nusprendžia atgaivinti savo, pamaitinti savo pilotę, perkelia į poliso zoną, būtent už maisto kainą. Ir visi veikėjai sugrįžta pas jį į aktyviųjų zoną. Toliau mėlynasis veikėjas visus savo veikėjus perkelia į aktyviąją zoną. Poliso fazė baigėsi. Toliau yra judėjimo fazė. Pirmas juda mėlynas žaidėjas. Kadangi jis degalų neturi, taip jau gavos, kad jis jų pasimti negalėjo, jisai nusprendžia panaudoti savo daikto kortelę. Šitas skystis susipila savo į mašiną ir važiuoja sėkmingai, bet šiek tiek motoras kenčia jo. Taigi jis gauna žalos savo mašinai, bet bent jau juda. Ir judės jisai 3, nes dėl savo pilotės savybės ir dėl mašinos greičio. Tai mėlynas juda 3, 1, 2, 3. Jisai stengiasi atitolti nuo žaliojo, todėl nesustojo ties maisto paketu, kurį matote žemėlapyje. Toliau judės žalės, degalais jau jisai pasirūpino. Išleidžia degalus ir juda irgi 3, taip, mašina 2 juda ir ko pilotas yra, taip, irgi juda 3 šalis, 1, 2, 3. Kadangi mėlynas vis dar pirmauja, jis lieka savo dešinės pozicijoje pagal eiliškumą ir keliaujame į naują fazę, tai yra susišaudimas. Taip, tai mes puolam pirmieji, mėlynasis žaidėjas, ar jisai turi amunicijos? Amunicijos jis neturi, dėja. Kaip jam nepasisekė vėl. Bet žalesis pasirūpino tuo ir darys ataką. Padės amuniciją ant savo ginklo. Ir nagi, kas čia bus? Štai viena žala, puiku, jisai pasideda savo antrąjį žetoną ant priešininko. Jo reputacija kyla į aukštumas ir priešininkas gauna žalos, antrą žalos ir realiai susproksta. Grobis, žiūrime į grobį, kadangi puolė tik vienas žaidėjas. Grobis ir jam ir atiteks. Ir žiūrim, kas per grobis. O grobis yra kalinys. Kalinys, jisai turi 2 vertės, reiškia 2 stiprumo. Plus žaidimo gale, jeigu jis pas jūs bus konvojuje, jūs gausite pergalės tašką. Kalinys eina į poliso zoną ir atsiranda dar vienas veikėjas. Raundo pabaigos fazėje atverčiamos naujos kortelės. Džekal. Judėjimo fazėje prieš judant gausite vieną resursą, kurio neturite. O štai čia jau nauji priešininkai, stipresnio lygio, darantis daugiau žalos ir stipresnę pasalą. Ir pajuda laivas į ketvirtąją sustojimo aikštelę ir baigėsi dar vienas raundas.
Taigi šiam kartui turbūt jau pakaks pražaidimo, iš esmės žaidimas toliau taip ir būtų tęsiamas, tik tai stiprėtų priešininkai, gerėtų jūsų priekabos, mašinos, technologijos, kurias dedate ant mašinų, veikėjai gerėtų, atsirastų dar vienas kitas papildomas įvykis neįprastas. Visas azartas tame ir yra, būtent tobulinant savo konvojų, gaunant kietus galingus veikėjus, tikrai azartiškas žaidimas. Nepamirškite prenumeruoti ir laukite kitų video.